šį vakarą jūs, mėlieji, mums padėsit. Jūs ne tik tai gerėsitės, vaišinsitės, bendrausit, bet ir... Bet ir ką? Bet turės kažką ir... Bet ir dalyvausite, jo? Taip, ir dalyvausite. Gerai. Taigi, dabar pažiūrėkite kiekvienam, ant kiekvieno staliuko, gal ne kiekvienam, o kiekvienam. Kiekvienam ant kiekvieno staliuko guli toks gražus popieriaus lapas. Ar tikrai jis guli? Parodykit, išlankstykit. Ne, čia tik vokas, viduje yra lapas. Aha, yra lapas, pažiūrėkit, tikrai ten yra lapas, jis kol kas tuščias. Ir tam, kad tas lapas taptų dokumentu. Pataisykit, kad šita daina vadinasi Dindan. O, tai daug prasmingiau. Nieko bendro su kalėdom. Daina vadinasi Dindan. Ir Dainelė Malūnavičiūtė, ir Dainelė Dindan. Bet ne, vis dėlto, kodėl Dindan?
Aš klausiau įdėmiai, nebuvo tokių žodžių čia dindan. O jau kalėdos girdėjau. Ten buvo žodžiai o kalėdiniai varpai ir tame yra esmė, kad visą laiką jie ten dindan, o aš čia dainuoju apie stogus. Ta prasme, mes juos matome, bet mes jų negirdime tų kalėdinių varpų. Jo, jūs juos turėtumėte matyti. Įsivaizduojame, ta prasme. Ir todėl daina vadinasi dindan. Ačiū Neda tau už dindan. Aplodismentai už neįtikėtino pavadinimo dainą, neįtikėtinai mūsų dainininkai. Žinot, kai kas sako, kad lietuvė estrada, jinai tokia kukli, tokia vietinė. Bliuzas, Stepas Januška, meilės bliuzas. Paklaus, ar tu prisimeni mane? Raudonas rožės, karštas beprotiškas naktis. Mieloji, leiski man atspėti, tu trokšti viską pakartot. Aš jaučiu, esi šalia tamsoje ir akys siurbia mane. Pagailėk, nunešk mane į tą audringą karštą naktį. Leiski man paklaus, ar dar laisva tavo širdis? Jau 100 metų, kai aš tavęs nebemačiau. Brangioji, leiski prisiglausti. Aš vis dar laukiu.
įsiverš į butą. Ir mano kasdienybės kaip nebūtų. Vidurnaktį, kai nieko nebelaukiu. Vidurnaktį, kai nieko nebelaukiu. Vidurnaktį, kai nieko nebelaukiu. Mes nepaklosim, tikrai graži daina, Ovidijus šaukia, kad graži daina. Ir aš manau, kad gražu, kad ir mes tokį gražų, linksmą ir blizgantį kalėdų vakarą kartais galim susėsti ir pagalvoti, kad iš tikrųjų, kai nieko nebelauki, vis tiek dar kažko, atrodo, tuoj ir pasibals, galbūt. Kaip tu manai? Šiais metais turbūt pasibels kas nors, taip netikėtų. Turėtų tai būti? Tu tiki? Mes visi tikim. Ilona Papečkytė, gražiai mus nuteikusi kalėdų vakarą. Ačiū, Ilona. Aš manau, kad iki... Ateikite, mergai. Mes pirmą bijo Birutė Bedrikytė ir Dalia Stankevičiūtė. Taigi, kalba eina apie Rimvydo Racevičiaus dainą. Atsiliepki, tu manoj dainoj. Aš tai atsiliepsiu, gal ir kiti atsilieps. Atsiliep, Vytai, atsiliep. Gerai. Dar vienas klausimas prieš šį tikrai fantastišką šlagerį. Tas jūsų duetas vienkartinis, ar jūs kažkada jau esate kažkur dainavę, ar čia yra toks kalėdinis surprizas? Kas atsakys? Gerai, tu Dalia. Mes esame dainavę, bet ne šitą dainą ir mūsų duetas pirmą kartą suskambėjo Afrikoje. Afrikoje, gerai. Ar tai seniai buvo? Tai buvo prieš 10 metų Konge. O Dieve, ėjo tokie sunkus okupacijos metai, tai jūs pasitraukėte į Afriką, kur laisvoj šaly Konge galėjot laisvai padainuoti duetu. Taigi, Afrikoje susikūręs lietuvaičių duetas ir Rimvydo Racevičiaus daina Atsiliepki tu manoj dainoj. Ačiū mergičkos. Ta daina, tie žodžiai, tie judesiai, viskas, Dieve mano. Ačiū Jums. Aš įsivaizduoju, kad Afrika turėjo eiti iš proto. Mes šį vakarą kalėdinį beveik einam iš proto.
laukimo sekundės skaičiuos. Bet vėl naktis, vienatvės naktis. Vėl be tavęs mūsų naktis. Mūsų naktis tai maža paslaptis. Pasilik su manim, pasilik su manim. Aš niekada nepamiršiu tavęs. Rytas šauks, neprišauks, lauksiu tavęs. Tik tavęs. Rytas išauš, be tavęs. Ir kaip kiekviena diena bus tuščia ir šalta. Diena po dienos bėgs ir nieko nelauks. Ateis vėl naktis, pasilik su manim. Mūsų naktis tai maža paslaptis. Pasilik su manim, pasilik su manim. Rytas šauks, neprišauks, lauksiu tavęs. Tik tavęs. Maža paslaptis. Pasilik su manim, pasilik su manim. Aš niekada nepamiršiu tavęs. Rytas šauks, neprišauks, lauksiu tavęs. Mūsų naktis tai maža paslaptis. Pasilik su manim, pasilik su manim. Aš niekada nepamiršiu tavęs. Rytas šauks, neprišauks, lauksiu tavęs.
buvo Kastytis Kervedis. Ir aš manau, jūs neužmirštate, kad jūs turite kai ką rašyti į tuos lapelius, kurie guli ant jūsų staliuko. Taigi, na, o dabar truputis instrumentinės muzikos. Taigi, scenoje Danielius Praspaliauskis, saksofonas, bei Eugenijus Jonavičius, gitara. Pakviesti sceną dainininkę, su kuria beprotiškai sunku kalbėtis iki dainuojant. Kai pradeda dainuoti, jau kalbėti nebereikia. Bet vis dėlto keletą klausimų. Aš dabar tikrai labai jaudinuosi, bet kokiu atveju aš norėčiau pakviesti sceną Ariną. Štai. O, Arina. Arina, kalbėsi su manim? Aha. Arina, klausyk. Baisu. Arina, aš noriu visą laiką paklausti tokio vieno klausimo. Iškės, visi dabar turi kompaktus. Visi tiesiog turi kompaktus. Tu kompaktų neturi. Ne visi yra Sopoto festivalio Grand Prix laureatai, o kompaktus turi. O tu esi Grand Prix laureatai, o kompakto neturi. Kodėl? Nesakysiu. Toj bus. Kas? Toj bus. O, pasakė, toj bus. Pasakė, jau du žodžius ištarė Arina. Fantastiška. O gal... toj bus. Ir tu gal jo pavadinimą žinai? Nu, šiaip toks yra planuojamas pavadinimas. O, koks? Just a moment. Just... Nepareik pro šalį. Aš gal pagadytę minutačku. Just a moment. O, gerai. Klausimas. Ar tu dainuosi ten lietuviškai?
O dabar aš žinau, kad sakys, žiūrėk, tu ten dainuosi angliškai. Gerai, ne, bet man smagu kalbėti su žmogum, kuris nesikalba. Štai tu mikrofonas, čia Arina, aš išeinu. Ačiū. Crawling over my
Ačiū. Su kalėdomis visus. Ačiū. Ačiū, Rina. Ei, dar nusilenka rytelė, dar kalėdos visi eina iš proto ir tai yra Rina. Ačiū, Rina. Sėkmės tau. Na, dabar. Na, dabar aš žinau, kad dabar, po tokia vis taip emocionaliai, tikrai, Rina, tai dabar atėjo tokia labai iškilminga, bet labai smagi. Kodėl šalikeliai sustoji? Kodėl pamoji, šūkteli, palauk? Taksistas atsidūsta, užsideda kepurę, tavęs pasiteirauja, kur brolau. Tau burnoje ištirpsta žodis Kalifornija. Lyg būtum tai toli nuo Lietuvos. Juk Kalifornijoj merginos smagus ir lengvas vynas, o Kalifornijoj saulėtas dangus. Užduldytos senos skolos, kišenėje pančios sakas, tu įkambėk tave parvežt namo. Juk Kalifornijoj merginos smagus ir lengvas vynas, o Kalifornijoj saulėtas dangus. Ir tik staiga tau viskas šlykščiai atsibosta. Ir grįžt namo nebejauti prasmės. O radijas vis pažada rytojų. Taksistas atsidūsta, kur toliau. Tau burnoje ištirpsta žodis Kalifornija. Lyg būtum tai toli nuo Lietuvos. Juk Kalifornijoj merginos smagus ir lengvas vynas, o Kalifornijoj saulėtas dangus. Ačiū labai, tai buvo Vytautas Kernagis ir Neda Malūnavičiūtė. Ačiū. Ir dar viena gera žinia. Pasirodo, kad generalinis Vaidilos teatro rėmėjas bankas Noras. Taigi, Ovidijus Vyšniauskas. Šita daina, kuri vadinasi
pokalbis su savimi naujųjų metų naktį, kai už lango lėtai krenta supratau, Ovidijus Vyšniauskas. Lemtie užsidėk tokią kaukę tu, kad neįtartų dar niek, kaip tavim tikiu. Ir pasibelski slapčia tu į tas duris, kur neviltis ir kančia šėlsta per naktis. Ir kai naujieji ateis, tu uždek į žvaigždes, liesti šampanas ir duš, skausmas iššūkės. Tarp karnavalo išblukusių kaukių paklydau, tavęs nerandu. Kur tu esi, aš stebuklo dar laukiu, nedelskit. Šiąnakt pašokt mūsų šventinį valsą, tave aš kviečiu. Ir kaip kadaise kartu pasimelsti. Mano lemtie man atleisk, pasilik kartu. Nieko daugiau. Birutė Petrikytė ir jos dukra Andželika. Uždėk
Tai buvo dvi Petrikė, aš negaliu sustoti. Jūs galite, aš negaliu. Tai buvo dvi Petrikytės, Birutė ir Andželika. Dievano, Vilija sakė, kad jūs vis tiek sėdėtumėt, kol ten skaičiuos balsus, sakė. Sako, mes pajudėkim taip. Taip, gražiai. Iškės, jie dabar nuėjo skaičiuot balsų, kas ten gaus ten tortą. O Vilija sako, tu jiems pasakyk, kad sėdėtų ir lauktų. Mums stovėti čia prie tavęs? Aš nežinau, gal muzika kokią patės, gal padainuosim.